Meistrai labai dažnai painioja, kada naudoti kietą medžiagą, kada minkštą medžiagą. Tai reiškia, kad po polimerizacijos jinai būtų kieta arba minkšta. Jeigu mes dedame kietą medžiagą po polimerizacijos, mums būtina yra išimti natūralų nagą. Kaip tai padaryti, kai yra trumpučiai nagai? Ai, neskusiu, viskas tvarkoj. Trumpučiai ten buvo, nereikia, bet iš tikrųjų reikia. Vadinasi, jeigu yra dėta kieta medžiaga, turi būti truputį laisvo krašto. Tada bus galima išimti ir puikiai nešiosis. Bet jeigu mes uždėsim minkštą medžiagą ir padarysim trumpučius nagus ir klientė norės nešioti 3 savaitės 4, be šansų. Todėl, kad nuaugs, pradės spaustis, ypač jeigu pačios klientės nagas yra minkštas, kaip tavo, matai? Aha, jo. Tai va, tai viskas, čia tik kieta medžiaga, kito varianto nėra. Silpnas nagas ir dėsim minkštą bazę nelaikys. Nelaikys, todėl, kad jisai jums irgi judės, jis net laikys stiprumo, kaip auks. Taip, savaitė bus gerai, 2 savaitė bus jau blogai. Kieta medžiaga dedasi, kai sakau, yra truputį ilgio, kad galėtumėm išimti natūralų nagą. Tai yra dirbtinė medžiaga, auga savaip ir net lipina, sakykime. Nes kaip yra natūralus nagas, jisai riečiasi augdamas. Ne? Ir dirbtinė medžiaga, jeigu yra kieta, jinai irgi, jeigu mes paliksim, prilipinsim, jisai augs, tai tas mūsų natūralus nagas eis į apačią, o gelis kietas jisai tiesiai. Viskas. Jį irgi atšokimai 100%, jeigu mes neišimsim natūralaus nago. Tai kai eina kieta medžiaga, būtina išimti apačią, kai eina minkšta, nebūtina. Bet minkšta medžiaga yra tik ant stiprių nagų. Du paprasti dalykai.